Sveiki, šiandien pratęsime paskutinį video susikurtos domenų bazės administravimą. Nuorodą į domenų bazės kūrimą naudojant QGIS rasite šio video aprašyme. Bet paskutinėme video mes baigėme situaciją, kur turime domenų bazę, turime susikūrę grafinį taškinį sluoksnį problemos, kuris yra public schemai. Šiandien, ką mes pasižiūrėsime, tai kaip sukurti vartotojus, kaip sukurti vartotojų rolės ir kaip jas valdyti domenų bazėje. Tai mes pačią domenų bazę kūrėme ir lenteles, ten problemų lentelę grafinę kūrėme, naudodami Postgres vartotoją. Postgres vartotojas tai tas vartotojas, kurio slaptažodį nurodėte diegdami PostgreSQL sistemą. Programinį įrangą, tai jis laikomas system administratorium arba super adminu. Tai reiškia, kad jisai visas teisės standartiškai turi ir viską gali matyti, daryti, keisti ir panašiai. Natūralu, kad jeigu mes kuriame duomenų bazės įmoniai, tai visiems neduosime to paties vartotojo, kad jie galėtų viską daryti. Mums atsiranda poreikis turėti ne tik vartotojus, bet ir tuos vartotojus apjungti į tam tikras roles, tam, kad kiekvienam vartotojui individualiai nereikėtų priskirnėti teisių kiekvienoje lentelėje. Taigi, šiandien mes pabandysime susikurti roles ir vartotojus, kurie galėtų skaityti duomenis, bet jų neredaguoti. Tai pradėkime nuo to, kad mums reikalinga rolė. Kurkime naują rolę. Ir pavadinkime ją taip, kaip vadinasi mūsų duomenų bazė, plus pačios rolės pavadinimas. Pavadinkim taip. Studies Open Source GIS ir read. Čia galima uždėti komentarą. Ir ten. Rolę. Pasvardo mes nedėsime, būtent pasvardas ir privilegija prisijungti skiria rolę nuo vartotojo. Reiškia, roliai kaip po tokiai, kurie apjungia privilegijas, nereikia prisijungimo slaptažodžio ar privilegijos jungtis. Tai mums iš tikrųjų to ir užtenka, kol kas pavadinimo ir pačios rolės. Jie atsiranda štai čia ir kartu kuriame naują vartotoją. Pavadinkime jį Petras Petraitis. Galime komentarą dėti, galime nedėti. Taip, slaptažodis. Mes galime nurodyti, kad kada jis baigsis, jeigu toks poreikis yra. Nurodome, kad jis galės prisijungti, nes jeigu šitos parinkties neuždėsime, tai jisai net prisijungti prie domenų bazės valdymo sistemos negalės. Ir nurodome, kad jis yra member, o tai reiškia narys mūsų neperseniausiai susikurtos rolės. Ir išsaugome. Taip, pabandykime dabar daryti QGIS. Ir prisijungti su naujoju vartotoju. Okay. Kaip matome, public schemą aš matau, bet matau tik tai standartinės lenteles, kurias sukūrė automatiškai posgis diegiant posgis, tai reiškia ant lenteles skirtas koordinačių sistemoms aprašyti. Iš geometrijų tipams, bet aš nematau problemų lentelės. Dabar kodėl nematau problemų lentelės? Nes kuriant problemų lentelę, ją sukūrė Postgres vartotojas ir jie automatiškai nepaveldėjo taisyklių, kad ją būtų galima nuskaityti na, konkrečiai rolė ar konkrečiam naudoti. Tai visų pirma, priskirtume visą tai, ką turime iki šiol sukūrę public schemoje naujai sukurtai roliai. Nes tai galima atlikti štai taip, Grant Wizard. Pasirinkime, kad visus objektus, tų objektų čia daug dėl to, kad mes leidžiame skaityti būtent šitai roliai naujai sukurtai ne tik tai skaityti lenteles, bet ir funkcijas. Nurodome, kad privilegija bus Open Source
CSRI. Ir kad svarbu pažymėti, kad schemoje esančius objektus šitą rolę galės naudoti, o naudojimo būdas bus select. Tad usage yra labai svarbu, nes PostgreSQL kaip tikrina vartotojo teisės, tai visų pirma patikrinama, ar toje schemoje, na pavyzdžiui, public schemoje arba po to naujausių kartoje schemoje, vartotojas turi usage privilegiją, jeigu neturi, tai daugiau nieko ir netikrinam. Jeigu vis dėlto turi, tai tuomet tikrinama lentelio lygmenyje, ar tas vartotojas turi select, update ar visas kitas teisės. Tai usage yra svarbu, nes usage nurodo, kad būtent vartotojas gali naudoti apskritai schemą. Rent, sakome, kad tinka, finish. Kaip matom, lentelė atsirado. Kelkime ant sluoksnį, kelkime kokį nors foninį žemėlapį. Kaip matote, redaguoti negaliu, nes aš nurodžiau, kad būtent bus vartotojai priskirtos tik tai skaitimo teisės. Tai vėl atkreipkite dėmesį, kad aš teisės priskyriau roliai, o vartotojas buvo priskirtas tai roliai. Tai jeigu man reikėtų sukurti naują vartotoją, kuris turėtų turėti būtent tas skaitimo teisės, aš sukuriu vartotoją ir galiu atkeliauti štai čia į rolę. Ir tą vartotoją įdėti į rolę ir tas vartotojas automatiškai paveldi visas privilegijas, kurias turi būtent mano minėtą rolę. Ok, tai kita vieta, ką mes dar turėtumėm atlikti, tai kaip pastebėti, tai prisijungus pirmą kartą vartotojas nematė problemos sluoksnio, dabar jeigu aš čia sukurčiau naują lentelę, taip, pasirinkime ir sukurkime naują lentelę. Kol kas pavadinkime test, nelabai svarbu, mes ją vėliau ištrinsime. Jeigu jį turi vieną lauką, kuris bus serial. Primer keys. Name. Keliaukime. Kaip matote, ta lentelė nesirado prie vartotojo matomų lentelių sąrašo, nesirado todėl, kad ji buvo naujai sukurta ir naujai sukurtai lentelė, ji standartiškai nepaveldi kažkokių rolių ar teisių, tai reiškia, jeigu ją kūrė Postgres vartotojas, o mes su juo būtent čia ir esam prisijungę, tai būtent tik tas vartotojas ir gali matyti. Iš esmės, dažnu atveju mes norime suteikti schemai teisės, kad vėliau ir nauja atsiradę objektai būtent turėtų tas teisės, kurias priskiriame schemai. Tai pavyzdžiui, jeigu mes turime rolę kaip duomenų skaitytojas, tai norėtumėm suteikti visai schemai būtent tą teisę skaityti lenteles, bet ne tik tai tas, kurios yra, bet jeigu ir naujos bus sukurtos, tai būtent ir kad ir tom naujom sukurtom lentelėm, ta teisė skaityti duomenis būtų paveldė. Čia tarsi PostgreSQL apsaugo administratorius nuo to, kad jeigu, pavyzdžiui, tu kursi naują lentelę, kur nenorėtum vis dėl to, kad ją kas nors galėtų pamatyti ar skaityti, tai automatiškai nieko nėra jokių teisių priskiriama, nebent, kaip ir minėjau, mes schemoje tą nurodysim. Gerai, jeigu vis dėl to mes norėtumėm tokį dalyką padaryti, tai kol kas išmeskime tą lentelę. Tai reiškia, jeigu mes norime, kad rolė studies open source GIS read, tai reiškia skaitytojų rolė, visada matytų naujai sukuriamas lenteles ir galėtų jas perskaityti, mes galime eiti į schemą problems.
padidinsiu langą. Taip, mes galime nurodyti, kad mūsų studies open source GIS vartotojai turi šitoj schemoje usage teisę. Ir default privileges, tai reiškia standartinės privilegijos, kurios paveldimos kuriant naujas lenteles. Nu, tai reiškia, kad kai bus sukurta bet kokia nauja lentelė, būtent šitos rolės vartotojai, šitą rolę turintys vartotojai galės ją selektinti, tai reiškia skaityti. Išsaugokim. Jaugi iš Postgres, iš Kugiso pusės čia niekas nepasikeitė, bet jeigu dabar sukursime naują lentelę, ir pridėkime kokį lauką. Dar vieną pridėkime. Augam. Tai netgi čia atkeliaus į properties, mes pamatytumėme, kad automatiškai buvo pridėta rolė su skaitimo teisėmis. Kugise tą lentelę taipogi matome. Gerai. Tai lygiai taip pat būtų kuriama rolė duomenų redaguotojams arba administratoriai. Tiesiog mes tokiu atveju priskirdami roliai privilegijas, default privilegijas, turėtumėme nurodyti insert, ar update, ar delete privilegijas. Kadangi mes kūrėme redaguotojams, tai palikome štai skaitytojams domenų, tai palikome tik tai read teisę. Gerai, dabar vėlgi ne viską, mes norime laikyti vienoje schemoje, ypatingai kaip ir minėjau, kad public schema yra skirta public vartotojams. Public vartotojai tai nėra kažkokie neprisijungę vartotojai, tai tiesiog domenų bazės valdymo sistemoje esantys vartotojai gali public schemas standartiškai matyti. Bet jeigu norime šiek tiek išklasifikuoti duomenis pagal, pavyzdžiui, saugumą arba pagal tam tikrus kitus parametrus, pavyzdžiui, ten, jeigu turime papildomų duomenų, kurių nenorime dėti pagrindinę schemą, norime įdėti papildomą schemą, kad tam, jeigu prireiktų vartotojai, tai galėtų tuos duomenis pasimti, pasiskaityti. Tai mes galime tam sukurti naują schemą, sukurkime naują schemą ir pavadinkime pavyzdžiui, papildomi duomenys. Dabar security, tai mes uždėkime varnelę, kad mūsų studies open source GIS read turės usage privilegiją, reiškia, galės naudotis šią schemą ir visas lentelės, kurios bus naujai sukurtos, šita rolė turi galės skaityti. Ir kurkime kokią naują lentelę čia. Pasirinkime į serial atmo primary. Rodame, kad, pavyzdžiui, bus geometry. Ir taipogi not null. Ir dar kokį pavadinimą.
Pasižiūrime, ką rodo kugisas. Jisai parodė, kad yra sukurta, galiu ją pridėti prie projekto. Prie projekto pridėti galiu. Jis dabar kol kas rodo šauktuką, nes nesupranta, kas čia per geometrija yra. Mat atrodo ir tašką, ir liniją, ir poligoną, nes mes kurdami nenurodėme, koks tai geometrijos tipas. Bet skaityti mes tuos duomenis galime. Taip, taip. Pabandykime dar sukurti duomenų redaguotojo rolę. Tai žingsniai labai panašus, mes visų pirma turime sukurti rolę. Kaip matote, patogiausia vis dėlto yra pirma gerai pagalvoti, kokių vartotojų reikės, bet ne kiek vartotojų, kokių rolių jums reikės ir tik tada kurti lenteles. Nes tokiu atveju jūs galite, vat, kaip ką tik kuriame naują schemą, nurodyti iš karto, kokias standartinės privilegijas turės kiekviena rolė ir tada jau naujos lentelės kuriamos automatiškai jas paveldės. Nes priešingą atveju, kai jau yra sukurtos tam tikros lentelės, tai jeigu mes ir nurodysime standartinės privilegijas schemai, tai mums papildomai dar vis tiek kiekvienai lentelė reikės nurodyti, ar ją gali pasiekti tam tikrą rolę ar negali. Pabandykime. Ir mes sukurkime right. Papildomai nieko daugiau nurodyti kol kas nereikia. Ir sukurkime dar vieną vartotą, kuris bus būtent domenų rašytojas. Tai bus member, reiškia narys, rolės, kuriai mes suteiksime privilegijas redaguoti duomenis. Pamirštau nurodyti, kad čia yra vartotojas, kuris turi slaptažodį ir kuris turi galimybę prisijungti. Matot, jį buvo pradžioje supratę kaip taipogi rolė. Tai pabandykime prisijungti. Vėlgi, kaip matote, jisai nemato nei problemų sluoksnio, nei čia esančio sluoksnio. Tai kas ok, kad jis kol kas nemato, tai mes tą turime galinti. Taip, properties. Rodykime. Pačioje standartinės, numatytasias teisės, tai mes sakome, kad schemai gali naudoti ir standartinės privilegijos jam naujai sukurtoms lentelėms bus ne tik tai ir jį, tai reiškia selectant, jis galės ir insertint objektus ir juos updatint. Dėlytins, na, aš visada galvoju, kad su tuo trinimu yra įvairių situacijų, tai geriausia, nebent toks poreikis tikrai yra ištrinti objektą, bet mano supratimu, kad jeigu tai yra kuriama sistema kažkokia, tai geriau turėti atributą, ar objektas ištrintas ar neištrintas, negu pats objektą trinti, nes nu, nežinia, kada jo gali prieiti. Na, bet jeigu vis dėlto pasiusti, jeigu ištrintas objektas jį iš tikrųjų nori ištrinti, tai galite nurodyti ir, kad jis turės delete privilegiją. Vėlgi, kaip ir minėjau, nors mes ir suteikėme numatytasis privilegijas, kad kol kas jisai problemų sluoksnio nemato, nemato todėl, kad, kaip ir minėjau, tas sluoksnis buvo sukurtas prieš tai, kai mes sukūrėme apskritai šitą rolę. Todėl mes turime keliauti štai čia, nurodyti. Kad būtent mūsų naujai sukurta rolė turės privilegijas jau esamiems objektams, selectant, updatint, insertint, deletint. Okay. Įsikeliame sluoksnį savo.
Vėlgi įsidėkime kokį nors foninį žemėlapį. Kaip matote dabar, jau aš turiu galimybę duomenis redaguoti. Dešim. Turimo data. Mes po to čia tą atributą užpildysim automatiškai. Visus privalomus užpildame. Spaudžiame save, objektas išsaugotas. Taip, tai dar norėtųsi matyti ir additional schemos detales. Tai mes turime vėlgi pakartoti tuos žingsnius. Kaip ir sakiau, žymiai prasmingiau būtų, kad sukūrus naują schemą, iš karto tos konkrečioms roliams nurodytumėte privilegijas. Nu, po to nereikėtų tada to daryti pakartotinai. Tai reiškia, nepakartotinai, bet nereikėtų dar papildomai to žingsnio, kad jau esamiems objektams mes tas privilegijas suteikinėtumėm. Tai nurodykime, kad ši rolė turės usage privilegiją šitoje schemoje. Ir kad naujai sukurtiems objektams, tai lentelėms, ji turės rolės. Vėlgi, jeigu jūs čia turite kažkokią schemą, kur nors ir rolė redaguotojas, bet vis dėlto šitoje schemoje jūs nenorite, kad jisai redaguotų duomenų, tai tiesiog čia pasirinkite select. Ir vėlgi, kad jis matytų tai jau, kas buvo sukurta prieš tai rolėje atsirandant, mes turėtumėm esamiems visiems objektams priskirti taipogi privilegijas. Rodome, kad jis galės taip pat tiek privilegijas turėti jau esamiems. Matote, galiu tuos duomenis taipogi prisidėti ir esant poreikiui galiu juos redaguoti. Tai tiek su rolių kūrimu ir vartotojų kūrimu. Dar trumpai apibendrinsiu, kad public schema standartiškai joje esantis objektai yra matomi visiems prisijungusiems vartotojams, nebent tos rolės yra pakoreguojamos schemai. Geriausia pradėti kurti ir teisę skirstyti prieš sukuriant sluoksnius, tai reiškia, jeigu jūs turite jau apgalvoję duomenų bazės struktūrą, tai pirmą susikurkite schemą, susidėkite ten duomenis su Postgres vartotojui, tuo super administratorium ir po to susikurkite jums reikalingas rolės, priskirkite toms roliams schemas, teisės į tas schemas ir tada bus žymiai paprasčiau, tai reiškia, nereikės jau esamiems objektams arba naujai kuriamiems objektams atskirai dar priskirinėti privilegijų. Tai sukūrus schemą, į schemą įtraukiami konkretus vartotojai su konkrečiais prisijungimo slaptažodžiais. Ir schemoje, schemos lygmenyje nepamirštame, kad mums svarbu yra visų pirma nurodyti, kad security, tai yra aiškiai apsauga, kad ta mūsų sukurta rolė apskritai galėtų naudoti schemą ir po to nurodyti, kokias standartinės privilegijas ta schema, ta rolė turėtų būtent toje schemoje. Tai reiškia, dar kad pasikartosiu tik tai, kad PostgreSQL tikrina tokiu būdu, kad pirmą patikrina, ar vartotojas turi usage privilegiją, security privilegiją į schemą. Jeigu turi, tai tuomet jau tikrina, o kokias tu lenteles ten gali naudoti ir kaip. Ir jeigu mes priskiriame rolę prie schemos, kurioje jau yra duomenis, tai galime pasinaudoti pgAdmino Grand Wizard įrankiu ir automatiškai visoms ar jūsų pasirinktoms lentelėms, sekvensams
priskiriate nereikalingas roles ir privilegijas į anksčiau sukurtus būtent lenteles ir kitus duomenų bazės objektus. Tai tiek su rolių ir teisių kūrimu ir jų naudojimu DG admin ir QGIS aplinkose.